Straipsnis Dvi stovyklos. Tai ne apie raudonąją katurgą, kaip galima pagalvoti pagal pavadinimą, o apie tarptautinius santykius. Cituoju tai su nedideliais sutrumpinimais. Užtat iš pirmos eilutės. Pasaulis ryštingai ir nesugrįžtamai skilo į dvi stovyklas. Į imperializmo stovyklą ir socializmo stovyklą. Ten, jų stovykloje, Amerika ir Anglija, Prancūzija ir Japonija su kapitalu ir ginklavimosi ištekliais, patikrintais agentais, patyrusiais administratoriais. Čia, mūsų stovykloje, tarybinė Rusija su tarybinėmis respublikomis, su Europos šalyse augančia proletarinė revoliucija. Šių dviejų stovyklų kova sudaro šių laikinio gyvenimo ašį. Ji pripildo seno ir naujo pasaulio politikos veikėjus visų šių laikinės vidinės ir užsienio politikos turinių. Galima tarti, kad jis aprašo 40-tų pabaigos 50-tų pradžios pasaulio situaciją. Iš tiesų šis straipsnis pasirodė 1919 m. vasario 22 dieną laikraštyje Izvestija. Ketvirtas Stalino raštų tomas – reprintinis perleidimas. Ir va šita dviejų stovyklų mintis – savotiškas manicheizmas, šalto karo binarinė kategorija, plus minus jo kalbose, straipsniuose, pasirodo kelis kartus 20 metų pradžioje ir pirmoje pusėje. 1927 m. spalio 2-9 dienomis įvykusiame susitikime ne su Japonijos, ne su Vokietijos, o būtent su Amerikos darbininkų delegacija, jis išsakė kaip ir pranašystę. Tolimesnėje tarptautinės revoliucijos ir tarptautinės reakcijos eigoje susiklostys du pasaulinio masto centrai. Socialistinis centras, sutraukiantis prie savęs linkstančias į socializmą šalis, ir kapitalistinis centras, sutraukiantis prie savęs šalis linkstančias į kapitalizmą. Šių dviejų stovyklų kova nulems kapitalizmo ir socializmo likimą visame pasaulyje. Tai buvo kaip ir savaime įsipildanti prognozė. Nes tą linkmę pasaulio politikoje jis ir dirbo nuo 1917 m. spalio iki savo gyvenimo galo. Jeigu grįšime į 27 metus, tai antiamerikietiška retorika iš jo kalbų dingo, nes jis pradeda industrializaciją. Ir jos pirmame etape pagrindiniai specialistai, kurie stato ir projektuoja jam karinės gamyklas, tai pagrinde daro Jungtinių Amerikos valstijų vadybininkai, verslininkai ir inžinieriai. 1929-31 metais TSRS sukūrė karinę pramonę. Vis tik savo laiške, parašytame 1931 rugsėjo 6 dieną Lazariui Kaganovičiui, Jakovui Rutsuzaku ir Sergo Ordžonikidzei, jis rašė: Šiaurės Amerika, dabartinis finansinio pasaulio hegemonas ir mūsų pagrindinis priešas. Ir tai buvo rašoma tuo momentu, kai Roma seniai valdė fašistai, o Tokijoje seniai į valdžią atėjo hunta. Tai kaip tarybų valdžia pavadino Japonijos karininkiją. Ir Stalinas apie tai žinojo, kadangi įdėmiai sekė įvykius tekančios saulės šalyje. Jis sovietų Japonijos varžytuvų regione dar 1929 metais įvykdė mažą pergalingą karą konflikte KRG Kinijos rytų geležinkelyje. O 1931 metų rugsėjo 18 dieną, tai yra po kelių dienų po šio laiško Kaganovičiui, kuris tada, priminsiu, buvo antru asmeniu valstybėje, prasidėjo Japonijos įsiveržimas į Mandžiūriją. Kaip matome, ne samurajai, ne Musolinis yra mūsų pagrindinis priešas, o Amerikos kapitalistai. Tai yra būtent su mintimis apie karą su JAV. Jeigu ne pirmiausiai jį laikė, bet svarbiausiai savo gyvenime, Stalinas vykdė savo baisiausius vidaus politikos nusikaltimus – kolektivizaciją, išbuožinimą ir holodomorą. Visa tai buvo žingsniai nukreipti pasaulinio susirėmimo link. Kolektivizacija buvo reikalinga tam, kad po to, už simbolinį atlygį, arba net nemokamai, atimti iš kaimo maisto produktus ir apskritai viską, ko reikėjo armijos ir karinių gamyklų darbininkų, tai yra miestiečių, maitinimui. Išbuožinimas – tai dalinai fizinis išnaikinimas, dalinai izoliacija tų, kurie nepatenkinti kolektivizaciją, ir nemokamos darbo jėgos neapgyvendintiems regionams gavimas. Didysis badas kilo dėl to, kad duona pardavė į vakarus. Už tas pajamas nusipirko stakles karinėms gamykloms. Stalino užmačias parėmė ir dar vienas industrializacijos finansavimo šaltinis. Tai, ką badaujantis valstiečiai į Torksin parduotuvę sunešė savo šeimų vertybės, kurios buvo saugomos juodai dienai. Juk pas beveik visus buvo monetos, kryželiai su tuoktuvių žiedai, ikonos su sidabro rėminimais ir papuošalai. Kaimiečiai visą tai atiduodavo už maistą, kurį iš jų atėmė. Visi tie brangūs daiktai ir meno kūriniai buvo laužomi, perlidomi ir kaip brangenybių laužas ar žaliava keliavo eksportui.
Dėl kolektyvizacijos daugelis kalba, na gerai, 30-ųjų pradžioje Stalinas iš paprastos liaudės išspaudė viršpelnį, o pažiūrėkite į 30-ųjų antrą pusę. Kai mūsų naikinimas, skurdas, apsileidimas, palyginkite Nepo kaimą 26 metais ir kolchozinį kaimą 36 metais. Tai juk diena ir naktis, tai Stalino klaidos rezultatas, susižavėjimas kažkokiomis kairuoliškumo idėjomis. Bet taip nėra. Yra dviejų amerikiečių ekspertų, Paulo Gregory ir Roberto Stewarto darbas, kurie suskaičiavo, kad nuo 29 metų didžiojo lūžio iki 38 metų valstybės grūdų pirkimai augo sistemingai ir sklandžiai. Taip, valstiečiai mirė iš bado arba tiesiog nuskurdo. O po to prastai maitinosi ir nyko. O valstybė turtėjo. Stalinas pasimokė iš karinio komunizmo periodo. Jeigu 18-21 metais bolševikai kaime surinko 15 milijonų tonų grūdų, ir tai tik su karinės jėgos ir kruvinų žudynių pagalba, tai kolektivizacija leido 41-45 metais surinkti 70 milijonų tonų grūdų ir jau be prodatriadų ir įkaitų paėmimų. Gulagas tarnavo strateginių resursų smūginiam įsisavinimui ir eilės strategiškai svarbių objektų statybai. Pats žinomiausias masiško katorginio darbo panaudojimo pavyzdys – Belamor kanalas. И озером, под снегом и дождем, до самого, до белого, до моря мы дойдем. На синей, на малиновой, на северной заре вставали мы в июле, вставали в январе. А море приближалось, все ближе к нам была зеленая, студеная, соленая вода. Мы здорово работали, никто не покачал, и ровно 20 месяцев закончим мы канал. Мы эти 20 месяцев работали не зря. Теперь уж мы бетонщики, монтёры слесаря. Теперь уж ни за что мы нигде не пропадём. До правильной, до самой, до жизни мы дойдём. Apie Belamor kanalą iki šiol girdima tokia nuomonė. Dabar juo beveik neplaukiojama, o ir tada retai plaukiojo, projektas buvo nuostolingas ir beprasmis, savotiška gigantomanija.